Taip originalu, ar ne? Matau, kad puikiai tiktų čia. Tuomet kiekvienas užėjęs į restoraną pamatytų. Mielasis, daryk ką nors. Ne kiekvienas yra vertas išvysti tokį meną. Mes jį pakabinsime savo megamajame. Ką? Oho, gerai. Nepatikėsite savo akimis ir jūs, nes dabar naująjį iPhone modelį galite įsigyti net su 120 eurų nuolaida. O išmaniuosius telefonus Samsung ir Xiaomi net iki 34% pigiau. Ne, prašau, nepalik mane čia vieno. Tele 2.